Sveiki, vaikinai, ir mergelės. Pletka sklenda po viskaimą, kad paskutinis zvanuks nuskambėja. Sakė, egzaminą jau ne už kalnų. Tai jei nežinot, kur studijuoti, galiu pasiūlyti. Degustatorių, koledžą. Nenori girtis, bet baigiau 100% su rogių šakele. Jau 20 metų, ką praktikuojus. Ir esu onsas pagal gerumą visoje apygardoje. Nu to sėkmės, tuose egzaminuose, jei kas skumbink. Bendraukite į valias pokalbį aukščiausios kokybės Omnitel tinkle 0 centų. Omnitel, žmonės kalba.